Kelionė į Bavariją. Neseniai vairuotojas gąsdinęs kelias iki Varšuvos liks tik prisiminimuose. Autostrados statybos baigiamos. Tik trumpučiuose ruožuose pravažiuojame miestelius ir kaimus. Važiuojame į vokiškąją Bavariją, pakeliui aplankysime žemutinės Silezijos miestelius. Autostradoje šalia senųjų Lenkijos kelių nebėra taip vadinamų zajazdų su restoranėliais ir jų skanumynais. Kaimiškos zupa, guliašova, žūrak ar kitos mėgtos sriubytės degalinėje nebegausi. Ryte išvykus iš Kauno, vakarėjant pasiekėme Lenkijos Jelenę gorą. Lietuviškai Elnio kalnu vadinamas miestas turi legendą. Esą kažkada medžiojęs kunigaikštis pamatė raudoną elnią. Nušovė jį ar ne, nežinia, bet šioje vietoje pono paliepimu buvo pastatytas miestas, kuris niekada nebuvo sugriautas. Nenukentėjo net per Antrąjį pasaulinį karą. Mažose Lenkijos miesteliuose yra išlikę skelbimų stulpai. Mūsuose jau senokai pripamiršti, bet čia jie vis dar naudojasi populiarumu. Miegojome apartamentuose pačiame miesto centre. Paliko labai gerą įspūdį, kadangi ir labai švaru, ir tvarkinga, maistas labai skanus ir labai gera lokacinė vieta. Einame į senamiestį per senuosius miesto vartus. Jų dabar išlikę tik tai gražiai atrodo, tik tai šitie. Kažkur tai dar yra griuvėsiai. Anksčiau tokių įėjimų į miestą buvo net keletas, o gal net ir 14 nuo 12 amžiaus. Miestas, aišku, labai daug pasikeitė. Miestas buvo statomas, ta senoji miesto dalis buvo statoma nuo 12 iki 19 amžiaus. Aišku, kiekvienam laikmetį visą laiką buvo įvairiai perstatinėjami statiniai. Tačiau pagrindinis akcentas miesto rotušė ir aplink esantys statiniai praktiškai nesikeitė. Buvo tik tai kažkiek tai restauruojami. Įėjus per senuosius vartus, kiekvieną keliautoją pirmiausia pasitinka senasis pilies bokštas. Mitinis elnias pagrindinis akcentas įamžintas miesto herbe. Rotušė nuo 12 amžiaus atlieka tą pačią funkciją. Čia tebedirba miesto valdžia. Centrinė taip vadinama turgaus aikštė skendi gėlėse, papuošta fontanu ir skulptūromis, gražiausia miesto vieta apsupta spalvingais namais. Didžiulį įspūdį palieka jų pirmajame aukšte po arkiniais skliautais įrengta promenada su jaukiomis kavinaitėmis ir mažomis parduotuvytėmis. Senoji bažnyčia Šventojo Pankracijaus bazilika per šimtmečius buvo kelis kartus perstatyta. Tradiciškai uždegę žvakelę, simboliškai atsisveikinę su šiuo svetingu miestu, keliaujame toliau. Mes savarankiškų kelionių entuziastai. Gerai atlikus namų darbus galime aplankyti daugybę įžymybių. Pakeliui sustojame Giorlicą, kuris skirtingai nei kiti Vokietijos miestai nelabai nukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą. Giorlicas miestas esantis Lenkijos Vokietijos pasienyje perpus padalintas ne tik upės. Atsitraukdama nacių kariuomenė susprogdino visus tiltus per Nencę. Dešiniajame krante buvusi Giorlico dalis atiteko Lenkams. Puoselėjama Giorlico vokiškoji dalis tebesipuikuoja senovę alsuojančiais įvairių epochų pastatais, demonstruojančiais daugybę architektūros stilių. Įspūdingiausias statinys – didžiulė gotikinė Švento Petro katedra, turinti pasaulinio garso taip vadinamus saulės vargonus.
XV amžiuje Giorlicas tapęs protestantišku miestu, tokiu išlieka iki šiol. Nuo viduramžių batisto gamyba garsėjęs Giorlico senamiestis žavi puikiais skverais ir parkais, gausiai dekoruotais pirklių rūmais, pilimis, miesto rotuše su šalia esančiu fontanu, įspūdingais didikų bei miestelėnų namais. Aikštėse ir gatvėse įsikūrė jaukios senovinės kavinės, liaudies amatų meistrai, suvenyrų pardavėjai. Žemutinė Saksonija, Baucenas. Vokietijos saviti maži miesteliai, kurių senamiesčius apžiūrėti gali per keletą valandų, dažnai priverčia aikčioti iš nuostabos. Pakeliui sustojame 1000-metį atšventusiame Baucene. Čia gyvena sorbai. Ši slavų tauta vokiškose žemėse įsikūrė kur kas ilgiau nei patys vokiečiai. Jie kalba sava kalba, net gatvių pavadinimai rašomi 2 kalbomis. 40 000 gyventojų mieste išvystyta pramonė, tačiau visa nublanksta prieš jos istoriją. Bauceno pilies korus pamatėme iš tolo. Ant aukšto skardžio įkurdinto grafų Otenburgų pilis atrodo įspūdingai, bet iki jos ir šalia esančio senamiesčio užsiropšti nėra paprasta. Tarp bažnyčių senovinių barokinių pastatų išsiskiria viduramžiais statytas 50 metrų vandens bokštas. Paklaidžiojus skersgatviais ir gatvelėmis, netyčia užklystame į pilies užkampyje, šalia sugriautos ir po karų nestatytos bažnyčios esančias kapines. Kuo turtingesnė šalis, tuo paprastesnės kapinės. Nuo aukšto kalno į miestą gana rūsčiai žvelgianti pilis gyva iki šiol. Joje veikia Sorbo nacionalinis kultūros institutas ir miestą garsinantis teatras. Dresdenas. Po mažų senovę alsuojančių miestelių Vokietijos didmiesčiai, ypatingai jų priemiesčiai, atrodo kukliai. Tačiau gėlėse skendintis Drezdeno senamiestis su originaliomis vitrinomis, saldumynų parduotuvėmis ir kavinėmis labai prašmatnus. Senas, kadais labai turtingų buvęs Drezdenas išsidėstęs abiejose Elbės upės krantuose, šimtmečiais buvo Saksonijos hercogų ir karalių rezidencija.
Pagrindinėje miesto aikštėje, katedros papėdėje, mugės palapinės, prekybininkų nameliai, karuselės su rylomis, lyg iš vaikystės pasakų su žaislais ir visokiausiais skanėstais. Deja, per Antrąjį pasaulinį karą ant auksu tviskančio miesto, numetus keletą tūkstančių tonų bombų, viskas buvo sugriauta. Beprasmiškai žuvo daugybė žmonių. Dresdenas kruopščiai atstatinėjimas iki šiol. Švenčiausios mergelės Marijos katedra, kurios vietoje ilgai riogsojo griuvėsių krūva, atidaryta vos prieš porą dešimtmečių. Sunku patikėti, jog visa, ką šiandien matome Dresdene, atstatyta iš pelenų. Net sienų dekoras atkurtas iki smulkmenų. Įspūdingiausia princų procesija 102 metrų valdovų pano sudėta iš porceliano plytelių. Išpuošta laiptais, skulptūromis šalia Elbės 18 amžiuje įrengta terasa vadinama Europos balkonu. Tačiau įstabių vaizdų, parkais ir fontanais, kaip ir šią terasą, naciai naudotis leido tik išrinktiesiems. Tad minčių apie karų baisybės, sunaikintas šimtametės kultūros vertybės, sugriautus žmonių likimus atsikratyti labai sunku. Bambergas. Stulbinančio grožio senas, turtingas miestelis prie Regnico upės. Keistas pavadinimas prigijo dėl 10 amžiuje valdžiusių didikų pavardės. Tuo metu Bambergas tapo vyskupijos centru, vėliau nepriklausomos kunigaikštystės sostinė. Čia išspausdinta pirmoji vokiška knyga. Istorinėme centre dominuoja Šventųjų Petro ir Jurgio katedra. Didingas vėlyvosios romantikos ir ankstyvosios gotikos statinys iškilęs 13 amžiuje. Kitoje katedros aikštės pusėje prabangi kunigaikščių vyskupų rezidencija. Rūmai dabar tapybos darbų galerija turinti neįkainojamą kūrinių kolekcija. Nepaprasta vieta – uždaras rožių sodas, gausiai puoštas fontanėliais ir skulptūromis. Nuo čia atsiveria nuostabus vaizdas į senamiestį.
Gražiausias Bamberg kvartalas pramintas Mažąja Venecija. Esą 14 amžiuje Bamberg vyskupas atsisakė gyventojams skirti žemės miesto rotušei. Todėl buvo nuspręsta ją suręsti ant Regnico upės tarp vyskupijos ir prekybinės miesto ribos. Upės viduryje, lyg laivas plūduriuojančią rotušę, iš visų pusių gali apžiūrėti nuo daugybės tiltų per upę. Dėl išsaugotų vertybių gausos Bambergas įtrauktas į UNESCO kultūros paveldo sąrašą. Ingolštatas. Tai miestas pasaulyje žinomas kaip Frankensteino gimtinė. Čia įkurta ir slapta iliuminatų draugija. Apsistojome senamiestyje, Pėsčiųjų gatvėje. Seno viešbučio holą saugojo riteriai, o langai mena tuos laikus, kuomet skaidraus stiklo dar net nebuvo. Ingolštate gyvena virš 100 000 žmonių. Dieną paprastai užkandžiaujama bistro, restoranai ir kavinės atidaromi vakarop, būna pilni. Į senamiestį įvažiuojant pro vartus supranti, jog esi viduramžių mieste tvirtovėje su gynybinėmis sienomis ir žinoma pilimi. Jos kieme visa eilė patrankų. Esą viena jų, vadinamų špyga, nušovė karaliaus žirgą, kai šis jojo pro miesto vartus. Seniausi statiniai – miesto rotušė ir Dievo motinos katedra, kurios bokštai dėl nuolat vykusių karų taip ir nebuvo iki galo užbaigti. Tad kiekvienas jų turi skirtingą aukštį. Senamiestyje labai daug jaunimo. Ingolštatas universitetų miestas. Čia studijavo dar Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, Tiškevičių, Sapiegų, Oginskių ir kitų didikų vaikai. Ingolštatas ir pramoninis miestas, tačiau naftos perdirbimo, tekstilės ir kitos įmonės nublanksta prieš didžiulę keletą kvartalų užimančią Audi automobilių gamyklą. Šalia centrinės būstinės – muziejus. Čia Audi ir prie jos prisijungusių kompanijų istorija, kurios galiausiai sudarė visiems žinomą 4 žiedų prekinį ženklą. Muziejaus liftas skaičiuoja įmonės gyvavimo metus. Ekspozicijoje per 100 automobilių ir motociklų iš visų gamybos istorijos etapų. Tačiau įdomiausios per kelis aukštus nuolat judančio lifto platformos. Didžiausią įspūdį palieka iš arti gyvai nematyti sportiniai automobiliai, ypatingai Formulės 1 agresyvūs bolidai. Klaidingai manoma, jog Oktoberfestas vyksta tik Miunchene. Spalio mėnesį aludarių šventėje linksminamasi, gausiai valgoma ir geriama visoje Vokietijoje. Ir taip jau daugiau kaip 200 metų. Daugybė karuselių, saldumynų, dešrų ir sūrių pardavėjų. Ir kaip senovėje didžiulės palapinės su ilgiausiais stalais. Litriniai bokalai putojančio alaus ir didžiulės porcijos tradicinių patiekalų, tokių kaip karkas su troškintais kopūstais, pagrindiniai šventės akcentai. Beje, didžiulės mėsos porcijos yra neatsiejama ir kaimiškų Vokietijos restoranų dalis. Rudeniniai orai keliautojų nelepina. Dangus nusiblaivo retai, tačioje kelionėje gavome sočiai lietaus. Pagaliau išnirus saulė išvydome nuostabų Bavarijos landšaftą su tolin bėgančiais kruopščiai apdirbtais laukais, fermomis ir nesibaigiančiomis apynių plantacijomis. Pakeliui sustojame Landshute. Nuostabu, nepaprastai įspūdinga. Visi Vokietijos senieji miestai yra ypatingi. Architektūra, švara, gėlynai, auksu tviskančios bažnyčios, skulptūros ir fontanai, išlaižyti senamiesčiai,
sudaro tvarkos ir estetikos visumą. 13 amžiuje buvęs žemutinės Bavarijos sostinė, Landshutas turi labai turtingą istoriją. 3 kartus buvo užimtas švedų kariuomenės. Napoleonas čia sumušė Austrų armiją. Turi ir tamsųjį puslapį. Antrojo pasaulinio karo metais čia veikė Dachau koncentracijos stovykla. Bavariškas Landshuto miestas žinomas dėl aukštai ant kalno stovinčios Trausnitz viduramžių pilies. 15 amžiuje šią žemės valdė pilyje gyvenusi Jadvyga Jogailaitė. Iš viršaus puikiai matosi senamiestis ir Švento Martyno bažnyčia su bokštu, kuriame, kaip ir daugelį Vokietijos bažnyčių, pilių ar rūmų, ne tik skamba laikrodžiai, bet ir visada rodo tikslų laiką. Pasukus iš autostrados ir kirtus Vokietijos-Čekijos sieną, iškart supranti, jog esi kitoje šalyje. Dėl gražios gamtos vingiuotais keliais važiuoti nepabosta. Kelionės tikslas pasakiškas Český Krumlov, vienas žaviausių Europos viduramžių miestų įsikūręs Bohemijos pietuose. Nedidelis miestelis įtrauktas į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą, dar vadinamas Mažąja Praha. Ne vieną šimtmetį skaičiuojantys puošnūs namai mažesni nei sostinėje, bet labai įspūdingi. Visas Vltavos upės vingyje esantis senamiestis nepriekaištingai išsilaikęs, autentiškas net gatvelių grindinys. Pagrindinė aikštė vadinama Konkordacijos vardu. Jos centre miesto šventųjų ir globėjų skulptūromis papuoštas fontanas. Rotušė mena inkvizicijos laikus. Rūsyje įrengtas kankinimų muziejus su baisiais įrankiais ir vaškinėmis kankintojų figūromis. Viena seniausių, Čekijoje antra pagal dydį, aukštai ant kalno stovinti pilis, nepaprastai didelė tokiam mažam miesteliui. 13 amžiuje pavadinta jos įkūrėjų 5 žiedlapių rožės ordenų riterių Rozenbergų vardu, taip vadinama iki šiol. Vėlesniais amžiais šalia pilies pastatyti ištaigingi rūmai. Paprastai perdėtai prabangios rezidencijos buvo statomos tam, kad ponai savo turtais galėtų pasipuikuoti vieni prieš kitus. Deja, tiek pilies, tiek rūmų dekoras išduoda, jog vietos didikų turtai nebuvo begaliniai. Visos kolonos, graikų romėnų dievų skulptūros, net kai kurie langai čia nupiešti ant sienų, mat taip buvo pigiau. Ši pilis garsėja dar ir tuo, kad joje išlikęs baroko teatras. Tokių teatrų pasaulyje yra tik tai 2. Išlikusios visos dekoracijos, visa mašinerija, ankstyvasis barokas. Suvažiuodavo ponai, vien būdavo rodomi spektakliai. Spektakliai trukdavo paprastai po 6-7 valandas. Aukštai pilyje gyveno didikai, o apačioje visi tarnai, darbininkai ir tarnautojai. Tad miestelis plėtėsi kartu su pilimi. Kuo daugiau svečių apsistodavo pilyje, tuo daugiau reikėjo ir aptarnaujančio personalo.
Českij Krumlov dabar gyvena 13 000 žmonių. Gyventojai verčiasi turizmu, mat per metus čia apsilanko per 2 milijonus turistų. Tad beveik visuose senoviniuose namuose veikia viešbučiai ir svečių namai. Čekijos miestelius ir pilis Antrojo pasaulinio karo baisumai aplenkė. Pokario buvusioje Čekoslovakijoje įsigalėjo komunistai, bet jie senų pastatų nenaikino ir negriovė. Miestelis Českije Budavicai, kaip jie patys teigia, visame pasaulyje garsėja alaus daryklomis ir alumi. Ir anot vietinių, būtent čia yra seniausias alaus restoranas. Na aišku, kiekvienas savo miestelį pristato taip, kaip jiem norisi. Tiesa tai ar ne? Neaišku. Pagrindinę kvadrato formos aikštę supa spalvingi istoriniai namai. Gražiausias statinys – barokiniai miesto rotušė su 3 bokšteliais ir apžvalgos aikštele. Šalia Českij Budajevice ant kalvos stovi turistus traukianti Hluboka pilis. Nepaprastai graži, romantiška Hluboka pilis su didžiuliu parku laikoma viena dailiausių ir prabangiausių Čekijoje. Taip jau nutiko, jog pilis kaskart keitėsi pagal amžių madą. Viduramžiais buvo gotikinė, vėliau barokinė. XIX amžiaus pradžioje patyrė didžiausią transformaciją, kai buvo perstatyta pagal angliškąjį Tiudorų stilių, todėl dažnai vadinama čekiškąja Vindzoro pilimi. Iki Antrojo pasaulinio karo Hluboka buvo senos vokiečių Švarcenbergų giminės labai turtinga rezidencija. Neišgrobstyta ir nesunaikinta su vertingais flamandų gobelenais, senovinių baldų, keramikos, vitražų, ginklų kolekcijomis išliko iki šiol. Oranžerija prie šitos pilies atsirado daug vėlesniais laikais. Tai buvo laikas, kuomet ponai labai mėgdavo puikuotis savo didybę, savo turtais. Iš svečių šalių veždavosi labai daug egzotinių augalų, kurie ne visą laiką tiko klimatui. Alamozas įsikūręs Čekijos rytinėje dalyje, istorinė Moravijos regiono sostinė. Miestas žinomas nuo Romos imperijos laikų, kuomet čia buvo įkurta romėnų tvirtovė.
Miesto rotušė gražiausias pasaulietinis pastatas Alamauce. Viduramžiais Europoje siautėjusi maro epidemija neaplenkė ir Čekijos. Nuo baisios ligos, prašydami Dievo užtarimo, žmonės statė taip vadinamus maro stulpus ir stelas. Bene įspūdingiausia tokia stela stovi centrinėje aikštėje. Alamauce vis dar yra sovietmetį menančių paminklų. Didžioji jų dalis dingo po taip vadinamos velvetinės revoliucijos. Laikrodį pertvarkant į socialinį stilių, vietoj šventųjų, darbininkų ir tarnautojų atvaizdai. Miesto pasididžiavimas – fontanai įrengti prieš 500 metų. Seniausia miesto bažnyčia statyta 16 amžiuje. Joje, kaip ir visose miesto bažnyčiose, kiekvieną rudenį vyksta vargonų muzikos festivaliai. Važiuodamas vingiuotais Čekijos keliais, kartais prarandi amą nuo milžiniškų vidurlaukų iškylančių pilių bokštų. Panašiai gražūs ir miesteliai, kuriuos kadaise įkūrė ir valdė tų pilių didikai. Į Bauzovą atvykome sekmadienio vidurdienį. Miestelis visiškai tuščias. Kopdami į kalną pilies link nesutikome nė vieno žmogaus. Radome tik tvorą nuo lietaus išmaniai apsaugotą skirtingų puodelių kolekciją. Pakeliui pravėrėme maldos namų duris. Mūsų nuostabai bažnyčia buvo pilnutėlė, mat į pamaldas buvo susirinkę visi miestelio gyventojai. Čekijoje yra per 1000 pilių, kai kurios jų apgriuvusios, kitos restauruotos ir gausiai lankomos turistų. Viena jų Bauzos pilis su šalimais daug vėliau pastatytais rūmais. Kai tvirtovės nebeatlaikė tuometinės patrankų galios, pilys pasidarė nebereikalingos, bet gyventi juose ne itin patogu, tad ponai greta statydavo prabangias rezidencijas. Keliaujant rudenėjančiais Čekijos keliais, žvelgiant į saulės nutvieksus tolius, nejučiomis prisimeni filmą 3 riešutėliai peleniai. Kai skambant Karelo Goto dainai, per laukus ant žirgų šuoliuoja ir prašmatniomis karietomis rieda pasakos herojai. Bet apsilankius netoli Alamauco esančiame karietų muziejuje, supranti, jog pasakos ne iš piršto laužtos. Karietas surinko vienas entuziastas. Jos atkeliavo iš Čekijos ir užsienio pašiūrių, kur pamirštos tiesiog nyko. Subūrus vienmečius įsteigtas muziejus, vidurio Europoje besipuikuojantis didžiausia vežimų žibintų, arklių pakinktų, katafalkų, vyskupų vežimų ir rogių bei kitos paskirties karietų kolekcijomis.